pagrindinės priežastys ir argumentai lėmė, kad atšaukiamos Alytaus miesto dienos. Iš tikrųjų, matydami vyriausybės rekomendacijas, kada bus galima organizuoti masinius renginius, kad tai bus paskutiniu etapu, pirmiausiai bus paleidžiamas verslas, po to bus miesto grįžti į normalesnį gyvenimą. Ir tik tai pačiam gale bus leidžiama organizuoti viešuosius ir pramoginius renginius. Nusprendėme vis dėlto nerizikuoti ir šių metų miesto dienų neorganizuoti. Nors tikrai turėjome sukūrę labai įdomią programą ir tikrai turėjome ką pasiūlyti miestiečiams, tačiau situacija yra tokia, kad koronaviruso grėsmė žmonių sveikata mums yra svarbiau nei pramogos. Sakykite, ar buvo sudarytos sutartys su atlikėjais, ar miestas nepatirs dėl to žalos? Iš tikrųjų, sutartys buvo ruošiamos, tačiau nebuvo dar tokios sutartys, kad mes turėtume nuostolių, miestiečiai neturės, tikrai miestas neturės nuostolių. Ir tuos pinigus, kuriuos mes sutaupysime miesto dienų, tai mes rasime, kur investuoti ir rasime, kaip juos paskirsti, nes iš tikrųjų reikia padėti verslui, reikia padėti tikrai kitoms įstaigoms, kuriuoms tikrai bus sudėtingi metai. Miesto dienos turi ir pavadinimą Namai suartina. Tai liksime namuose? Tai iš tikrųjų, miesto dienų pavadinimas Namai suartina, tai aš manau, kad liksime namuose ir tikrai jau esame namuose jau kurį laiką. Tai aš manau, geriau pakentėti šiek tiek, pripabūti namuose ir nesilinksminti, o ateityje mes tikrai kaip nors su miestiečiais atsigriebsime. Ir iš tikrųjų, dabar kaip kompensacija miestiečiams planuojame artimiausiu metu padaryti autokiną po atvirų dangumi ir tarėmės organizatoriais ir galbūt greitų metų mes tai galėsime pamatyti. Ačiū Jums už komentarą. Kažko mažai.